Sveiki, mano vardas Darius ir aš su savo šeima bei draugais keliauju po Škotiją, Airiją ir Normandiją. Sekite mūsų naujienas YouTube'e ir mano asmeninėje Facebook'o paskyroje. Mes keliaujame vis dar su savo būrinė jachta Vivace. Šiandien mes esame Šerburė, Prancūzijos, Normandijos regiono didžiausiame mieste. Atplaukėme praeitos savaitės pabaigoje ir jau keletą dienų gyvename čia praktiškai kranto gyvenimą, nors vis dar gyvenam laive. Turbūt daugam iš buriuotojų, kurie stebi mūsų kanalą, kils klausimas, kodėl būtent Šerburas, kodėl pasirinkome turbūt brangiausią mariną visame Lamanšo regione. Tai taip, sprendimas aišku šiek tiek kontroversiškas, nes marina iš tiesų brangi. Ir priėmėm sprendimą čia palikti laivą iki kito sezono. Tas sprendimas yra būtinas dėl to, kad reikia sugrįžti namo, reikia grįžti į darbus, atostogos baigėsi. Bet būtent čia, kodėl? Tai yra keletas dalykų, sunku taip vienareikšmiškai atsakyti. Vienas dalykas yra tai, kad Šerburas yra puikus logistinis taškas. Sėdai į traukinį ir po 3 valandų tu Paryžiuje. O iš Paryžiaus jau gali keliauti visą pasaulį. Marina labai gerai įrengta, visos paslaugos yra vietoje, galima išsikelti laivą, galima jį remontuotis, yra net 3 parduotuvės įvairiausių dalių ir priemonių laivų priežiūrai. Čia pat yra nuoma kilbloko, čia pat yra visas servisas. Na, kiek tai kainuoja, istorija nutyli. Aišku, nėra pigu. Ir mes čia šiek tiek drebam, ar pavyks su savo šeimos biudžetu visą tai prafinansuoti, bet kol kas susiskaičiavom, kad turėtų pavykti. Na ir paliksim čia laivą žiemą. Paliksim ant kranto, viskas jau yra sutarta ir ateinantį šeštadienį laivas jau bus sausumoje. Gerai, pagaliau papuoliau į vasarą normalią. Gal ne šitam krašte palmės tikėjausi pamatyti. Neatrodė, kad šitam krašte bus taip šilta. Ate turtingi Britų krantai, ate milijonierių jachtos, ate spalvoti namukai krante, plaukiam į Prancūziją. Aldernį salą plaukiam ir planavom toj saloj pabūti, apžiūrėti salą, nes atplaukiam visai naktį, įdomu buvo inkarą mesti tamsoj naktį, aplinkui masė laivų, tai šiaip netaip radom tokią vietelę, kur galėjom inkarą išmesti. Nuostabus rytas Aldernį saloje. Tikra vasara, giedra. Jau darosi ydinga tradicija, kad mes atplaukiam į gražias vietas, sutemus ir neturim laiko vakare, kad nors įdomaus nuveikti. O ryte paskui reikia vėl išplaukti. Šiandien vėl neapžiūrėsim šitos salos. Tas yra labai gaila, na, galbūt dar čia sugrįšim. Graži maža salelė.
Ir po to tai buvo paskutinė Anglijos sala, iš kurios paskui jau planavom plaukti į Prancūziją. Iš vakaro nusprendėm pasižiūrėję potvinius atoslūgius, sroves. Išplaukėm į Dėlėtę iš ryto ir pasirodo buvom kažką netaip pasižiūrėję, netaip galbūt perskaitėm informaciją ir papuolėm į didžiulį srovės srautą. Faktiškai laivas beveik stovėjo vietoje, vienu mazgu, šiaip netaip kabanojomės į priekį. Ir tada nusprendėm nesikankinti ir pasukom tiesiai į Šerburą, nes ten srovė buvo labai palanki. Nu ką, bėgam su vėdu. Netaip dažnai tenka paburiuoti 90 mazgų greičiu. Manšas viena iš nedaugelio vietų. Man žinau, kur tai yra visiškai realu. Apie 6 mazgus, man atrodo, buvo srovė. Tai skriejom, 11 mazgų laivas lėkė greičiu, tai taip gana greitai ir atlėkėm į Šerburą. Tai va taip vėjas ir srovės mus atplukdė būtent čia, į Šerburą, į Prancūzijos uostą. Artėjom prie Šerburo. Planas šiandien buvo visiškai toks, bet pasirodo apsiskaičiavom su srovėm. Tai nusprendėm planą pakeisti ir plaukti į didelį uostą su daug gero serviso. Tai va, na, o pati Prancūzija, pati Normandija yra ir tokia pati. Iš vienos pusės tokia, kokią aš ją įsivaizdavau, iš kitos pusės ji kitokia. Ji šiltesnė, ji draugiškesnė, ji švelnesnė. Galbūt, kai atvažiuosim į laivą rudenį, tas vaizdas bus kitoks, bus daugiau to atšiaurumo, daugiau lietaus, daugiau galbūt sniego žiemą. Va, bet kol kas vaizdas toksai, kad atvažiavom vos ne į subtropikus. Normandija. Šiek tiek kitaip įsivaizdavau šitą kraštą. Mažiau palmių. Mažiau šilumos, daugiau panašumo į rūsčią galbūt Britanijos gamtą. Čia visiška Prancūzija. Tai, ką mes būdami krante sugebėjom čia aplankyti ir apžiūrėti, na, tai yra vėlgi puikiai išreklamuotos vietos, labai gausiai lankomos tarptautinių turistų, bet iš tikrųjų negalėjome to neapžiūrėti, nes nenuvažiuoti į amerikiečių karių memorialą ar nenuvažiuoti į Mont de Saint-Michel, būtų tiesiog kvaila atsidūrus šitoje vietoje.
save Normandijos meniu. Jo. Jūros gėrybės. Su vietiniu citru. Kaip susitvarkysim su visko? Paprastai būda. Kaip tu šitą vietą? Na, įspūdinga. Masė. Kaip galima sugalvoti, kaip pagerbti savo šalies žmonės, kurie įvykdė pareigą. Atvažiavo iš toli žūti. Daug jau čia žuvo. Ir ta šalis nenusisuko, jau investavo, pastatė kažką tai tokio, kas įamžina ir simbolizuoja tą visą idėją, dėl ko visą tai buvo padaryta. Gražu. Karių kapinės Omaha Beach apylinkėse yra kažkas tokio, kas mane visą laiką sujaudina, net jeigu ir žiūriu per televizorių, per ekraną. Realybėje įspūdis dar stipresnis. Tas marmurinių kryžių miškas labai daug minčių sukelia ir tos mintys yra gana jautras. Ir šiuolaikinių karų kontekste viskas turbūt dar jautriau ir dar stipriau yra. Aišku, ten yra ne tik amerikiečių kariai žuvę, ten yra tarptautinės pajėgos buvę ir daugybė ten tų objektų, daugybė visokių lokalių muziejų, muziejukų, verslo susijusio su ta vieta. Na, bet tai yra gyvenimas, taip viskas vyksta, net ir pagarbos ar kulto objektai tampa verslo objektais ir tokiu būdu jie gali pritraukti dar daugiau dėmesio, dar daugiau žmonių. Tai vakar nuvažiavom į San Mišelio kalną apžiūrėti, kur yra kalno viršūnėje didžiulis nuostabus vienuolynas ir aplinkui į tą vienuolyną pastatytas miestelis. Ir visa sala yra vien tie namukai ir vienuolynas. Tai tikrai įspūdis nepakartojamas, žmonių masė. Ir ta didybė, tos gotikos, tas senumas viso to vienuolyno ir tos idėjos, kad toje vietoje turi būti vienuolynas ir visa aplinka, tas kontrastas tarp paties kalno ir didžiulių užliejamų lygumų, tai man tai yra būtent tas pats stipriausias Normandijos įvaizdis.
jūros ir sausumos derinys, jūros ir kalnų derinys. Galima sakyti, kad tai buvo objektas, į kurį orientavausi būtent planuodamas visą šitą maršrutą. Nes visas kelias buvo susijęs su šita tema - jūra ir kalnai, jūra ir sausuma, žmonių gyvenimas prie jūros, architektūra susijusi su jūra, pritaikyta prie šiauraus klimato. Visą tai vedė į tai, kas San Mišelio saloje, San Mišelio kalne tapo kvintesencija tam tikra. Va, tai, žodžiu, įspūdžiai labai stiprus, įspūdžių labai daug ir mes dar turbūt ilgai virškinsim juos ir kontempliuosim, kol pilnai išnaudosim tą visą įkrovą, kurią gavom. Na, o kitą savaitę jau, kaip sakiau, bus tam tikras virsmas, tai yra paliksime laivą ir keliausime namo. Planuojam kelias dienas praleisti Paryžiuje. Kažkokių tai stipresnių ar ypatingesnių įspūdžių iš ten nelabai tikimės. Na, Paryžius yra Paryžius. Tai yra didmiestis, aišku, gausu ten visko, ką galima pamatyti. Žiūrėsim, ką galima bus išspausti iš tos pusantros dienos, kurią ten turėsim. Va, nu, tada jau pasiilgti namai. Tai sekite mūsų naujienas, mūsų pasakojimas dar nesibaigė ir susitiksime kitą savaitę. Ate.